Gerbiamas pirmininkaujantis, mėly Seimo nariai, Lietuvos Respublikos vyriausios rinkimų komisijos įstatymas numato, kad vyriausiosios rinkimų komisijos, tai yra VRK, veikla yra grindžiama teisėtumo, nepriklausomumo, kolegialumo, viešumo ir nešališkumo principais. Penktasis šios įstatymo straipsnis dėl vyriausiosios rinkimų komisijos nepriklausomumo taip pat imperatyviai pabrėžia, kad apie bandymus paveikti vyriausiąją rinkimų komisiją, jos pirmininką ar narį, vyriausiosios rinkimų komisijos pirmininkas ar narys privalo nedelsdamas pranešti Seimui ir paskelbti per visuomenės informavimo priemonės. Ir nors įstatymas nenumato, kad kandidatas į VRK turi tokius pačius įsipareigojimus Seimui ir visuomeniai, aš, profesorius Šarūnas Liekis, noriu šiandien pranešti apie aplinkybės, kurias vertinu kaip spaudimą, patiriamą iš vienos partijos ir vienos visuomenės informavimo priemonės nuo to momento, kai Lietuvos Respublikos prezidentas, jo ekscelencija Gitanas Nausėda, delegavo mane į VRK narius. Informuoju, kad dar nesvaršius mano kandidatūros Seimo frakcijoje, Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų partijos atstovai apie mane paslapčiomis kleidė neigiamą informaciją, taip siekdami pasėti abejonės mano objektyvumu ir nešališkumu. Vertinu tai kaip spaudimo laisvam Seimo narių pasirinkimui, manipuliuojant visuomenės nuomonę ir akivaizdžiai pramanytais pretekstais prieš mane kaip Lietuvos Respublikos prezidento siūlomo kandidatą. Šio spaudimo apogėjus pasiektas gegužė 17 vakare prieš pat Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų partijos frakcijos susitikimą su kandidatais į VRK, kai visuomeninio transliuotojo LRT radijo laidoje 60 minučių buvo paviešintas reportažas, kuriame bandoma teikti, kad aš galiu būti neobjektyvus, kadangi COVID-19 pandemijos metu 2020 metais kelis mėnesius konsultavau Vyriausybės strateginio analizės centrą, Stratą, kuris pagal priskirtas funkcijas nuolat vykdo analizės ir teikia rekomendacijas Lietuvos Respublikos vyriausybei. Noriu pabrėžti, kad visą savo profesinį gyvenimą, grįžęs po studijų JAV, dirbu Lietuvos valstybėje ir konsultuoju jos institucijas bei organizacijas. Esu įsitikinęs, kad jokia partija nėra aukščiau Lietuvos valstybės ir neturi teisės monopolio. Ir jokia partija ar valstybės institucija negali manyti, jog įsigijusi ekspertinės paslaugas kartu su jomis nusiperka ir eksperto sąžinę. Tai puikiai žino ir Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų vadovai. Juo labiau, kad ką tik baigiau studiją, kurią dariau Užsienio reikalų ministerijos, kuriai vadovauja Tėvynės sąjungos pirmininkas Gabrielius Landsbergis susakymu. Nepaisant to, Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų partijos atstovai patilomis kleidė gandus, kad vienintelis tikslas pasėti abejonės mano nešališkumu ir nepriklausomumu bei sumenkinti reputaciją. Apie tai, kad neigiama informacija apie mane platina Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų partijos atstovai, pokalbėje su manim dar praeitą savaitę neslėpė ir atvirai papasakojo viską reportažo autorė, LRT žurnalistė. Toks tamsiųjų technologijų veikimas iš esmės kertasi su demokratijos samprata, priesaika sąžiningai tarnauti tėviniai bei paprasčiausių padarumų. Nebejotinų spaudimų Seimo narių laisvam apsisprendimui vadinu ir tai, kad ši neva mane kompromituojanti medžiaga buvo paskelbta viešai likus vos 14 valandų iki slapto balsavimo Seime. Tokiu būdu praktiškai nepaliekant man galimybės atsakyti į mestus kaltinimus. Tai, kad šiame politinėme spektaklyje dalyvauja visų mokesčių mokėtojų lėšomis išlaikomo, pabrėžė tai. Transliuotojai ir LRT žurnalistai leidžia manyti, jog yra pažeidžiamas tiek LRT įstatymo trečiasis straipsnis, numatantis, kad LRT savo veiklą grindžia pagarbo žmogui ir valstybei teisėtumo, nešališkumo, atskaitomybės, skaidrumo, efektyvumo, demokratijos, objektyvumo, politinio neutralumo, nepriklausomumo ir kitais teisinės valstybės principais. Tiek ir LRT žurnalistų etikos kodeksas. Atrodo, kad viena politinė partija daro tiesioginę įtaką visuomeniniam transliuotojui. Todėl kreipiuosi į LRT tarybą, prašydamas įvertinti šį LRT žurnalistų dalyvavimą politiniuose procesuose, bei atsakyti, ar tai yra atskirų asmenų veikla, ar visuomeninio transliuotojo redakcinės politikos dalis. Taip pat informuoja, kad protestuodamas prieš visuomeninio transliuotojo eterio naudojimą politiniams žaidimams, nutraukus sutartį su LRT portalu, kuriam iki šiol rašydavau straipsnius. Noriu pabrėžti,
kad spaudimas, kurį patiria iš vienos politinės partijos, tik dar kartą parodo, koks svarbus demokratijai yra vyriausiasios rinkimų komisijos narių nepriklausomumas, nešališkumas ir gebėjimas atsispirti spaudimui. Būtent todėl ir sutipakau, kad mano kandidatūra būtų siūloma į šią valstybės instituciją ir neatsitraukė nepaisant spaudimo. Ačiū.